Savo linkėjimus ir lauktuves siūsk Lietuvos paštu. Įsirink reikiamo dydžio pakuotę, taisyklingai užrašyk siuntėjo ir gavėjo adresus, įsigyk reikiamą skaičių pašto ženklų ir siūsk savo linkėjimus bei lauktuves tiems, kas jų labai labai laukia. Nori pats sekti, kaip keliauja tavo siunta? Užsuk į paštą ir rinkis registruotą į siuntimo būdą. Nori, kad tavo linkėjimai ir lauktuvės gavėja pasiektų dar greičiau? Rinkis pirmenybinę siuntą.